Bet aš nenoriu taip šokuoti. Veidrodėlį, veidrodėlį. Pasižiūrėk, kaip mane nušokavo. O, kaip man fainai. Ačiū. Nu ką, A čia šukuosena. nu fainai atrodo, nu ką, pradėsim vaidinti. Kaina. Taip, lauk. Taigi aš, veidrodėlį, prie to laidoj sėdėjaugi čia. Nu, Nu tai keičiamės? nu, Ane? Nu. Nu fainai, keičiamės. Labas vakaras, brangus, Sveiki visi, mėly tebe baterijų žiūrovai. brangus TV žiūrovai. Jau saulelė, kopdama atbudino svietą. Ir žiemos šaltos triusus pargriaudama verkė. Žiurkė su šeškais išlindo iš urvų, Ir putodams nieks. į nieką pavirto. To linkiu ir jums, brangus mūsų televizijos žiūrovai. Tarp kitko, Juozai, žinai, vieną tokią, kai kam blogą, kai kam gerą naujieną. Ne, nežinau, pasakyk. Nesakysiu. Pasakyk, prašau. Nu kokia naujiena, bloga čia, o man gera bus ar bloga? Kad atspėk. O tai man pasakyk, a man gera bus ar bloga? Nu, tau kaip mėgėjai daug pavalgyti, tai nebus labai gera. Pasakyk! Bananai pabrango. Nu, aš tikrai, nu. Leisk. O tarp kitko, tu neverk, tu žinai, iš ko atsirado Bananai! gyvis. Jo sukryžmino su... Kinietišką gatvę sukryžmino su bananai. Tai va, tu gali valgyti gyvį, kad tau jie tai gesni. Pusiau bananiniai? Taip. O jeigu, pavyzdžiui, lietuviai sukryžmintų kokias tai violetinės bulves su kinietiška kiaule, gal tada gautųsi cepelinai? Tu vegetaras, Juozai. Neįžeidinėk. Tai gal gautųsi cepelinai? Gautųsi. Gautųsi, bet tu vegetaras. Vegetaras ir taškas. Gerai. Tada gal pažiūrėkime, ką galima padaryti iš jau pabrangusių bananų ir atpigusių kivių. Gyvį. Sveiki, su jumis vėl ir šaukštai. Prieš pietus. Čia Tagiras. Ir čia Giedrė. Šaukštai prieš pietą. Taigi, ką mes šiandien gaminsime? O mes šiandieną gaminsime vaisių suflė. Iš tikrųjų, žinau, aš nemokėjau ištarti. Tai kas tas yra suflė? Kaip jis atrodo? Nu, suflė yra suflė, negi nežinai, kas yra suflė. Kas? Koks nors... Nu, vaisiai, kai būna vaisių daug. Nu, tai vaisiai koks nors kratinys, mišinys, dar kas nors... Ne, vaisių suflė. Nu, lietuviškai. Vaisių suflė. Nu, gerai. Vaisių suflė. Iš pradžių reikėtų atidaryti ananasų konservus. Ananasus. Geriausia atidarinėti su atidarytuvu. Su kom tu dar žinai, su kom galima atidaryti. Taip. Su kom dar galima atidaryti. Galima atidaryti dantim, bet nepatartina su dantim atidaryti. O jeigu ir dantų neturi? Taip, na, iš tuos kratinius pilam. Ne kratinius, o ananasus. Kratinius. Taigi dabar reikia pasimti mikserį ir... Plaktuvą. Gerai, reikia pasimti plaktuvą ir plaksim, ne... Ananasus. Tuo tarpu, kai aš plaku, Tagiras gali imti ir nulupti 3 bananus. Susiplakė mūsų šitie ananasai. Ir nulupti bananai jau. Ir jau nulupti bananai. Mes tada čiumpam peiliukus.
Ir taip, peiliukus kaip pasiemam, tai irgi mes peiliuką ir taip smulkiai pjaustom. Smulkiai. Kai supjaustėm bananukus, juos reikia vėl plakti su mūsų pamėgtuoju svečių mikseriu. Džinglas. Dabar mums reikia nulupti kivius, nuskusti mandarinus. Tu, kol aš lupu kivius, tu galėtum lupti mandarinus. Tu nieko nesakei. Nu taip. Kokie aromatai sklinda, jūs net neįsivaizduojate. Kivis kaip skaniai kvepia, tas irgi nesimirdo. Toliau. Taip, dabar nesenai va čia taip jau baigiam nuskusti visus, nulupti, nuskusti, išlukštenti visus vaisius. Ir pasiėmame lėkštę švarę. Ir ėmam dabar visus vaisius ir taip gražiai pjaustom. Tu pasakei, ėmam. O tai ėmam netinka? Netinka. Imam. Imam vaisius ir pjaustom. Imam vaisius. Teisingai. Gražiai taip, neskrupulingai. Aišku, čia jūs galite juos išdėlioti, kaip jums širdelė geidžia. Ant mūsų suflė galite užpilti mūsų padaryto padažiuko. A teisingai jau sakau? Taip, jau dabar teisingai. Skaniai atrodo. O kaip kvepia, vaisių tyra. Tyra. Padedame ant stalo, čia mūsų operatoriau. Kaip sakys, filmistas netinka. Netinka. Filmistas netinka. Imam visi su šakutėm, susitrenkiam, tradiciškai susitrenkiam. Ir ragaujame. Ar skaniai išėjo. Taip, galite taip pamirkyti. Mums vėl buvo šaukštai prieš pietus, čia buvo tagiras. O aš gerą ir iki kitų pasimatymų. Tiesiog seilė varva, kai pasižiūri, kokį skanėstą jie čia padarė. Ir aš ten buvau, ir bananą valgiau, Ir kivį. ir burno neturėjau, ir per barzdą. Kalbant apie maistą, tai kaip ten tau Velykos? Viriau kiaušinius, netgi 3, bet visi 3 neišvirė. Tai teko valgyti žalius su žaliu įdaru. Nu, žinai, kitas geltonas neišverda. Vis tiek valgai čia vis ir vėja per barzdą. Kitas įk mikrobangėje pabangink. Žinok, labai gerai, labai greitai. Kiaušiniai sprogsta, o todėl jų ir negalima. Gerai, ačiū už patarimą. O štai, kodėl tu manęs nepaklausi, ką aš valgiau? Nu gerai, Juozai, ką tu valgiai? Ką aš valgiau? Ką tu valgiai? Na, buvo atvažiavę giminės iš Skuodo rajono. Giminės. Giminės ir, žinai, kaip kaime žmonės, ūkininkai, tai va tokią va kiaulę atsivežė. Tokį paršą. Įsivaizduoji? Vargšas gyvūnas. Ja, balkonė uždarytas, visas gėlės išspardė. Sveikas, Sidnai. O, sveiks, berniuk. Na ir ką čia veikia? Ei, gražiausia gamta. Gamta. Na tai, berniuk, kaip Velykas atšventė? O, prisivalgiau. Visą savaitę iš šaldytuvo negalėjau pažiūrėti. O kaip tau, Ignai? Būtų buvę viskas gerai. Tik kad kiaušinius bandėm rident. Kiek ridenau, visus sudaužiau. Nemoku aš rident jau.
O, kiaušinis ridenti yra menas, ne sportas. O, čia tai sporto šaka. Galėčiau ir aš galėjau pradėti sportuoti, nes po šių Velykų tai išvis nusivyliau savo jėgom. Tu aiškus, kad galėtum. Maukis išeiginės kelnes ir einam. Pirmiausiai, reikia susirasti kiaušinį. Taip. O, kaip tik miškas einam. Gal rasim kokį triušę zuikę arba lapės lizdą. Einam. Einam. Kiaušinis? Vyrai, atsargiai. Atsargiai! Čia mes sportuojam. Atsargiai. Atsiprašau. Velnes. Kaip jie gražiai žaidžia kiaušiniais, turbūt profesionalai. 5 metus turbūt treniravosi. Bet tai 5 metai. Einam, negaiškim. Pala, dar pažiūrim, berniuk, pažiūrim. Einam, jokių žiūrėjimų. Pažiūrim, berniuk. Ignai, ieškok, Ignai, turi būt kažkur tik kiaušinis. Stengsiu. Ieškok, įsiskirstyk. Ignai, ateik, kiaušinį radau. Čia turbūt lapės. O kodėl jie tokie margi? Tikriausiai buvo dailininkė lapė. Antra. Reikia susirasti nedidelį kalniuką. Kaip ir va ten tą. O kam tas kalniukas? Kad kiaušinis ridentum. A, nuo kalniuko kiaušinį Taip. rėdės. Aišku. Berniuk, o mažesnių kalnų nėra? Trečia. Reikia, kad būtų kiaušinis virtas. Kietai. Svarbiausia kietai. Tada įimi kiaušinį. Ir va, ima. Šitą parodysiu. Taip pat įimi ir taip. But they fought with expert timing. There were funky Chinamen from funky Chinatown. They were chopping them up, they were chopping them down. It's an ancient Chinese art. Nu, tu Ignai tikras kiaušinis. Turbūt ir kiaušinis sudaužyk. Nu, palauk, tai aš tau padėsiu. Gal eisim geriau namuose pasidaryti. O klausyk, kolega, o kaip tau sekės namo padėti po švenčių? Nu, sunkiai. Sunkiai. Labai sunkiai. Tu pats kaip iš Vilkaviškio, tai tau turėjo būti sunkiai. Nu, šviesoforai man vis neduoda. Šviesoforai? Nu, paklaus kodėl. Paklausiu, kodėl tau daro visą tą problemą šviesoforai? Nu, kai dega apačioj, aš stoviu, o kai viršų einu. O kai per vidurį dega, tai bėgu, aš spalvų neskiriu. Panašus tu man į kaimietį. Pažiūrėkim vieną situaciją, kuri nutiko mūsų. Ką? Prida kartą iš manęs atėmė gumą, nu, atiduokti jie man, ką. O kam paveik? Dantų pasta baigėsi. Laikyk saują. Pažaliavo, sueis. Pažiūrėkim. O ir Klaipėdoj, kokia nama stovi, kaip gimtajam kaime Munė. O geras. O ir Klaipėda ir nėra atsilikus taip toli nuo kaimo. Ežys, jeigu tokius namus trečius stato, tai kokius šuns būdą stato. Ežys, klausyk, nebloga. O tas ežys mėgsta skaityti.
Seimo rūmo. Nuo kada Klaipėdoj? Pirmoji klasė sakė, kad Vilniui stovi. O geras, persikraustė matyti. O kokį čia pavadinimą dar įtaisė? Liso. O, geras pavadinimas, Liso. Dvi vėl. Vėl dvi L. Kas čia daros? Tamsivietė, vėl sumastė. Žmonės vėl. Liso. Vo, Liso. Seim tauta išrinko, tad prie Seimo gali ir pėtus pasidaryti. O, geras sumisliau. Eim, pasidaryti. Klausyk, gerą vietą įsikūrė. Čia jau gera yra. Ale, gera. Jiems. Šilta. Gera vieta. Negal skūsti žmonės. Kas čia lavatus? O ką tu čia veiki? A, nemata. Lai, ką čia valgai tau? Lai. O gali bent pragauti? Lai, šneka plašinė, nespragas plašinių. O gaila. Ko čia privistai? Kai tu nori. Paskutinį kartą reikia apėti aplink Seimą. Ale, peisi. O. Klausyk, kokios liustros. 3 spalvų. Ale, geras, klausyk. A, tiksle. Buvo į kultūrnamį atvažiavę. Ale, šviesos muzika. Ai, jo, šviesos muzika. Klausyk, geras. Tai tikriausiai kiekvieną vakarą vyksta diskanos. Ale, šokiai tikriausiai visi geri šokiai. 3 spalvų lempų. Reik palaukt vakaro. Aš ir noriu pasižmonėt, pasišokt. Ale, diskanos turi būti geros vakaras. Reik palaukt vakaro. Nieko nebus. Kramtai čia kaip kokia žala karvė. Važaliavos rūpažė, kaip popių. Jiem. Jeigu aš būčiau darbščių rankų meistras, tai aš nukalčiau tokį šviesaforą, kad visiems rodytų teisingai. Visiems, be išimties. O tu žinai, kuo garsėja Klaipėda savo matais? O žinai, kuo garsėjai tu? Aš? Bent jau garsėjai kuom. Aš kuom garsėju? Žinau savo nepakartojamą šypseną ir nuostabiais plaukais. Ne, Juozai, todėl, kad galdavai tekstą mintinai. O žinai, ko tu garsėjai? O tom, kad tu pastoviai teksto nekali. Ir pastoviai jisai kažkoks perskystas. Va, kolega. Šmaikštauji. Taigi, pažiūrėkime. Istorijos pamokėlė apie žmonės, kurie kala. Tvirtos rankos šalininkus. Sveiki, jau 16 amžiuje buvo minimi Klaipėdos kalviai. Kalviai aprūpindavo miestą kaltinėmis vinimis, gamino durų bei langų apkaustus, gatvės žibintus bei turėklus. Taip pat gamindavo ir vėjarodes. Kapinių paminklų tvorelės buvo gaminti pradėti 19 amžiuje Klaipėdos kalvėse.
Jų buvo keletas, o štai dabar mes stovime prie vienos iš jų, esančios Šaltkalvių gatvėje. Šią kalvę XIX amžiaus pabaigoje įsigijo Gustavas Kackė, o greta jo įsikūrė Šaltkalvis Grimas. Čia dabar puikuojasi naujas pastatas, kuriame 1992 metais atidarytas kalvystės muziejus. Senoji Gustavo Kackės kalvė pastatyta iš raudonų plytų, tokios kalvės buvo statomos mažosios Lietuvos miestuose. Šioje veikiančioje kalvėje galima susipažinti su kalvystės metalo liejimo technologija. Muziejaus kiemelyje šalia kryžių tvorelių galima pamatyti senasis vėjarodes, būdingas tik uostamiesčiui. Štai čia matome likusius Gustavo Kackės darbo įrankius. Štai čia yra žaizdras, dumplis, priekalas. Štai čia yra Gustavo Kackės naudotos medinės liejimo formos. Čia yra išlikę žymekliai ir kirstukai, taip pat naudoti Gustavo Kackės. Čia matome Gustavo Kackės vėjarodę, kuri puošia kalvės stogą. Jau pirmaisiais pokario metais iš čia pasitraukus vietiniams gyventojams imtos naikinti mažosios Lietuvos kapinės. Jis tęsėsi iki pat 20 amžiaus 80-mečio Klaipėdos miesto centrinių kapinių sunaikinimo. Atsirado Klaipėdoje kraštotyrininkų, istorikų bei kitų sąžiningų žmonių, kurie ėmė ieškoti būdų, kaip išsaugoti vertingiausius paminklus. Mažosios Lietuvos istorijos muziejaus metalo restauruotojos Dionizas Varkalis iš naikinamų kapinių vežė kryžius, tvoreles, vartus, iš šios restauruojamos kalvės kiemo, turėdamas viltį kada nors čia įkurti kalvystės muziejų. Tūkstantis 1979 metais miesto valdžia davė leidimą įkurti kalvystės muziejų Mažosios Lietuvos istorijos muziejaus padalinį. Ėjo senis lauko arti, pasiėmęs ilgą kartį. Oi Lila, oi Lila, oi Lila, oi Lila. Klausyk, o kokias tu dainas dainavai per Velykas? Nu, girdėjai ką tik. Kas atsitiko? Čia per popierius. Klausyk, aš nesuprantu. Čia man davė ir sako, skaityk, kitoj pusėje. Aš ir skaitau. Rodiklė parodyta, kad, ir tu baig sakinėti, bet tu nesupranti, kad čia blondinėms skirtas. Ką?
Blondinėm. Gerai, blondinėm. O jeigu apie blondinės, tai vakar girdėjau gerą anekdotą. Nu, skelb. Žinai, kodėl blondinės laikrodį laižo? Ne. Dėl to, kad tik tak ir tik 2 kalorijos. Kaip kokia reklama, žinai, skamba. Nu, aš irgi kartais palaižu laikrodį, bet ne dėl to, kad laikas greičiau bėgtų, slystų. Nu, tai dar ką papasakosi. Sveiki! Sveiki, brangūs žiūrovai! Pradedame sveikinimų koncertą. Norėtumėm visus mus vis dar matančius žiūrovus pasveikinti su atėjusio taip ilgai lauktų pavasario. Nepamirškime, kad gražios buvo ir Velykos. Dažėme kiaušinius, kuriuos šį sekmadienį galime ir suvalgyti. Ne, geriau nevalgykite kiaušinių, nes seni kiaušiniai labai panašus į bombas. Ta proga mes jums siunčiame nuoširdžiausius linkėjimus. Ir siunčiame dainą Gelsvas gaselis, kurią atlieka nuostabus berniukų dobiliukų choras Rugiagėlių berniukai. Vieną žvaigždėtą naktį mergaitę aš sutikau. Sėdėjo liūdna stotelėj, užkalbinti ją bandžiau. Gelsvos kaselės, žydros akelės, liūdna ir gera žiūrėti į ją. Gelsvos kaselės, žydros akelės, man gera ir liūdna galvoti apie ją. Šiltą žvaigždėtą naktį parsivedžiau ją namo. Ji švelniai man glostė plaukus, šypsojos man nuolatos. Bet rytą pabudęs ankstų, tos fėjos nebemačiau. Ant stalo radau raštelį, bučiuoju ir dėkui tau. Gelsvos kaselės, žydros akelės, liūdna ir gera žiūrėti į ją. Gelsvos kaselės, žydros akelės, man gera ir liūdna galvoti apie ją. Ir dienos beprasmės kentėjau aš sopuliuos, sudaužė į mano širdį, kas gali mane paguost. Į kartą ant suolo parke, ją draugių būrį mačiau, į juokės be galo garsiai, o keikėsi dar baisiau. Gelsvos kaselės, žydros akelės, liūdna ir gera žiūrėti į ją. Gelsvos kaselės, žydros akelės, man gera ir liūdna galvoti apie ją.
Jei norite būti pasveikinti arba pasveikinti savo artimuosius ar augintinius, rašykite mums elektroniniu paštu. Iki kito susimatymo. Iki. Kur mano liniai? Tai tiek šiam vakarui, brangus televizijos žiūrovai. Likite sveiki ir nepamirškite mums parašyti mielą laiškelio šiomis ilgomis pavasario dienomis. Mes jūsų laukiame, mes jūs visus mylime ir ypač tas dvi merginas, klausyk. O tu galvoji, kaip jos turi kokį tai vaikinuką, ne? Nu, nenubėgę, nesužinosim. Reikia paklausti. Reikia paklausti. Tai gal mes tada jau ir reikiam, kaip sakant, jūs čia visi išsijungti. Mes neįsime, mes pabuvom.